Šiaulių rajone Gružių miestelėje porą metų jau yra įsikūrusi Agnės grožio studija. Agnė ypač džiaugiasi, kad čia svajonė įgyvendino gimtuosiuose Gružiuose. Su Gružiuose ir gimiau, ir žaugau, ir čia mokyklą baigiau, ir vaikus auginam. Tai vat, tos mintys aplink čia visur ir sukosi. Aš kaip dabar prisimenu, tai turbūt grožio saloną aš kokiai penktoje klasėje svajojau jau turėti, bet paskui ta vaikiška svajonė taip ir liko vaikiška svajonė. Vėliau, aišku, atsirado šeima, vaikai, po to vat, antrai dukrai augant atsirado galimybę kirpėjų kursus baigti ir tada vat, prasidėjo rimtesnės mintis apie šitą sritį, turbūt vat, taip ir atsirado. Agnė pasakoja, kad kuriant grožio saloną pasinaudojo užimtumo tarnybos paramą. Visas mintis turbūt pas mane atneša klientės. Tai pirmiausia, dėl patalpų vieną klientę mintį pakišo, kaip sakant. Dėl tos užimtumo tarnybos, tai vat, viena pažįstama kitam regione darė tą patį. Ir taip pat ta patirtis kitų įkvėpė pačiai pabandyti ir paskui jau kreipiusis, tai gavom vat, ir pasiūlymą, ir teko projektą pačiai ruošti. Aišku, nebuvo lengva. Moteris sako, kad kuriant grožio saloną buvo daug skeptikų, kurie sakė, kad labai mažame miestelyje kurti tokią vietą yra labai rizikinga. Taip, aišku, buvo taip, bet ačiū tiems, kurie patikėjo manim, kurie prisidėjo čia darbais ir viso kitu. Tai labiausiai, aišku, didžiausias dėkui savo šeimai ir draugam. Vis dėlto tas palaikymas buvo stipresnis negu kad kažkieno tokie pasakymai, ką tu čia galvoji, mažą miestelį, nu, iš kur čia, bet... Šiandien Agnė įgyvendinusi savo svajonę yra labai laiminga ir sako, kad didžiausias jai džiaugsmas, kai klientai išeina su šypsena. Momentai tai tie, kai išleidi žmogų patenkintą su šypsena, kai padarai jam šventę gražią, jeigu, sakym, apie makiažą kalbant. Tos klientų šypsenos yra turbūt didžiausias mums darbo tas variklis, sakykime.